Palaiminimai yra naujas Dievo įsakymas, kuris nepanaikino senojo, o jį pilnutinai užbaigė. Palaiminimai, kaip navigatorius, veda per krikščionišką į gyvenimą, kalbėjo popiežius rytmečio mišių homilijoje Šventosios Mortos namų koplyčioje. Popiežius komentavo Kristaus kalno pamokslą pagal Mato evangeliją, tačiau papildydamas pasakojimą pagal Luko evangeliją, kurioje pridedami keturi grėsmingi įspėjimai – vargas turtuoliams, sotiems, besijuokiantiems ir tiems, kuriuos visi giria, nes šitai rizikuoja paslysti ant antipalaiminimų laiptelių – turto, tuštumo ir egoizmo stabmeldyščių. Tai antiįstatymas, klaidinantis navigatorius. Įdomu, tačiau būtent minėti jį antiįstatymo laipteliai veda į pražūtį, taip kaip palaiminimai yra laipteliai, leidžiantys žengti pirmyn į gyvenimą. Į pražūtį vedantys trys laipteliai yra prisirišimas prie turtų, nes man nieko nereikia. Tuštybė irgi, kad visi mane tik girtų. Visi giria, jaučiuosi svarbus, daug smilkalų ir manau, kad esu teisus, ne kaip kiti. Io credo di essere giusto, non come quello, come quello. Pensiamo alla parabola del fariseo e il pubblicano. Popiežius siūlė prisiminti parabolę apie fariziejų ir muitininką. Dėkoju tau, Dieve, kad nesu toks kaip šis muitininkas. Dėkoju, Viešpatie, kad esu toks geras katalikas, ne kaip šis mano kaimynas, mano kaimynė. Tačiau taip įvyksta kasdien. Paskui antra – tuštybė. Ir trečia – pasipūtimas, kuris užsklendžia širdį. Kopdami šiais trim laipteliais, einame į pražūtį.